Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Trečia savaitė epizodų dar dešimtį mus stebėsi nuo tavęs niekad nenusigręšim. O jei pikti žvilgsniai stebėti jums tave, tu jiems galvas apsuk kaip Gedeonas Dimoke. Trijų draugų užtenka, kad priešus paliktum drebančius, kaip Guščikas, Runkauskas ir Paulius Danisevičius. Ir jei gyvenimas vaidins baisų, tu vaidink baisiausia, kaip Semaška stoguodamas Lauryną Mikalauską. Tylinčio neperreiksi, taupyk balso stygas, peršokdamas per kliūtis kaip Vytautas Žygas. O už pagalbą žmonėm visada ištark ačiū, kaip Anužiui suradusiam Žygimantą Bertašių. Tarpusavio ryšys stipriau nei bet koks stresas. Kazlauskas Tamulevičius tikras delikatesas. Tie, kurie svajoja, tų sparnais dangus nubrūžintas, nes jie į orą kyla kaip Karolis Guščikas. Gali smogt kaip perkūnas, plaukti kaip žuvis, blokuoti kaip balkūnas, mest kaip Edgaras Preibys. Kai savimi tikėsi, niekada nebūsi sustabdytas ir su bauda galėsi kraut kaip Vytautas Žygas. Tarasas porą tako tukuo, iš tolimos distancijos nepataiko, čia Žygas, kokį spūdį. Bet lazda gali atsisukti ir kitų galų ir vošt kaip Žygų į Kristupo grybo dėjimu. Tik svarbiausia atsimink patarimą pagrindinį, mylėk mūsų šalį ir lietuvišką krepšinį. Dabar Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
pirmas, Karlas Kingston, 11, dar Ramiai, 13, Šarūnas Kurevičius, 35, Martynas Stanulevičius. Stepas, Amerikūnės Paulius Pranaskas. 10, Karolis Buskokas. 12, Kostas Lėviška. 11, Mantas Šerkštas. 25, Aistis Kilauskas.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
Thank you.
7 bet lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimui. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7 bet lažybos. 7 bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimui. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Trečia savaitė epizodų dar 10 jėmus stebėsi nuo tavęs niekad nenusigręšim. O jei pikti žvilgsniai stebėti jums tave, tu jiems galvas apsuk kaip Gedeonas Dimoke. Trijų draugų užtenka, kad priešus paliktum drebančius, kaip Guščikas, Runkauskas ir Paulius Danisevičius. Ir jei gyvenimas vaidins baisų, tu vaidink baisiausia, kaip Semaška stoguodamas Lauryną Mikalauską. Tylinčio neperreiksi, taupyk balso stygas, peršokdamas per kliūtis kaip Vytautas Žygas. O už pagalbą žmonėm visada ištark ačiū, kaip Anužiui suradusiam Žygimantą Bertašių. Tarpusavio ryšys stipriau nei bet koks stresas. Kazlauskas Tamulevičius tikras delikatesas. Tie, kurie svajoja, tų sparnais dangus nubrūžintas, nes jie į orą kyla kaip Karolis Guščikas.
Gali smogti kaip perkūnas, plaukti kaip žuvis, blokuoti kaip balkūnas, mest kaip Edgaras Preibys. Kai savimi tikėsi, niekada nebūsi sustabdytas ir su bauda galėsi kraut kaip Vytautas Žygas. Tarasas porą tako tokuoja, iš tolimos distancijos nepataiko, čia Žygas, kokį spūdį. Bet lazda gali atsisukti ir kitų galų ir vošt kaip Žygų į Kristupo grybo dėjimu. Tik svarbiausia atsimink patarimą pagrindinį, mylėk mūsų šalį ir lietuvišką krepšinį. Dabar dėjimo. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susidarė su gamta. Seven bet lažybos. Seven bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet lažybos. Seven bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet lažybos. Seven bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Telšių sporto arena ir didžiulė šventė atkeliauja į šį Žemaitijos miestą nacionalinės krepšinio lygos finalo ketvertas. Keturios stipriausios komandos, kurios buvo keturios priekyje po sezono, sugebėjo veikti savo ketvirtfinalius ir viskas. Tai yra pusfinalio startas. Žalgirio dublerių komanda pirmoji bus su kamuoliu rankose. Razutis greitajame polime, 3 taškai, Telšių arena triumfuoja. Nugara žaidžia jis, Belevičius iš toli, pataiko Paulius Belevičius ir atrado. Ta vedlį, kurio visą rungtynės taip ieškojo, Marijampoliečiai čia minutės per problemę. Turėjo tiek grybą šiandieną.
galime pasigrožėti ir triumfo akimirkomis. Na čia kova ir pasiekusi maksimumą. Seven Bet lažybos. Seven Bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven Bet lažybos. Seven Bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Septyni Bet lažybos. Septyni Bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven Bet lažybos. Seven Bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Thank you.
7 bet lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. 7 bet lažybos. 7 bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
7 bet lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7 bet lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
Thank you.
7 bet lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7 bet lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Trečia savaitė epizodų dar dešimtį mus stebėsi nuo tavęs niekad nenusigręšim. O jei pikti žvilgsniai stebėti jums tave, tu jiems galvas apsuk kaip Gedeonas Dimoke. Trijų draugų užtenka, kad priešus paliktum drebančius, kaip Guščikas, Runkauskas ir Paulius Danisevičius. Ir jei gyvenimas vaidins baisų, tu vaidink baisiausia, kaip Semaškas stoguodamas Lauryną Mikalauską. Tylinčio neperreiksi, taupyk balso stygas, peršokdamas per kliūtis kaip Vytautas Žygas. O už pagalbą žmonėm visada ištark ačiū, kaip Anužiui suradusiam Žygimantą Bertašių.
Tarpusavio ryšys stipriau nei bet koks stresas. Kazlauskas Tamulevičius tikras delikatesas. Tie, kurie svajoja, tų sparnais dangus nubrūžintas, nes jie į orą kyla kaip Karolis Guščikas. Gali smogt kaip perkūnas, plaukti kaip žuvis, blokuoti kaip balkūnas, mest kaip Edgaras Preibys. Kai savimi tikėsi, niekada nebūsi sustabdytas ir su bauda galėsi kraut kaip Vytautas Žygas. Bet lazda gali atsisukti ir kitų galų ir vožt kaip žygų į Kristupo grybo dėjimu. Tik svarbiausia atsimink patarimą pagrindinį, mylėk mūsų šalį ir lietuvišką krepšinį. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet lažybos. Seven bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams.